Gal užeikim į kokią fotostudiją ir nusifotkinkim drauge, ką? Aš tai nesifotkinsiu. Tai ko dabar čia užsispyrėt kaip kokia kalnų ožka? Žodis fotkintis neteiktinas dėl hibridinės darybos. Reikia sakyti nusifotografuoti. Dar girdėjau sakant nutraukti, bet juokingo žodis pasirodė. Žodį nutraukti, kaip ir žodį nupaveiksluoti, galima rasti lietuvių kalbos žodynuose. Bet tokie žodžiai dabar tinkami tik šnekamojoje kalboje. Jie jau yra pasenę ir dabartinėje vartosenoje nėra labai paplitę. Tai eime į fotostudiją, kad mus kaip nors gražiai nutrauktų. Gerai, jeigu pasakysi, kaip rašomas žodis fotostudija, tada sutiksiu. Fotostudija man regis vienas žodis, bet nesu visiškai tikra. O kodėl dvejoji? Na, visi tie žodžiai – audio aparatūra, autoprekės ir kiti su panašiais dėmenimis – hiper, mikro, bio, anti, pop. Niekada nesuprasi, kaip iš tiesų reikia juos rašyti. Vienur autoprekės ar fotopaslaugos parašyta kartu, kitur atskirai. Klausykis įdėmiai, aš tau paaiškinsiu. Tokie žodeliukai kaip auto, foto ir panašus nerašomi atskirai. Fotoprekės vienas žodis, fotopaslaugos vienas žodis, autoprekės, autoparduotuvė vienas žodis. Beje, galima rašyti ne tik autoprekės, bet ir automobilių prekės. Kaip ir tavo minėta fotostudija, galima pavadinti fotografijos studiją. Taip gal net būtų aiškiau, nes dėmuo foto yra susijęs ne tik su fotografija, bet ir su šviesa. Žinai tokį žodį fototerapija, tai gydymas šviesa. O kuris žodis geresnis – fotografija ar fotonuotrauka? Abu neblogi, bet geriausias – nuotrauka. Trumpas, aiškus, paprastas. O kaip su selfiu? Autoselfis yra autoportretinė nuotrauka, dažniausiai daroma išmaniuoju telefonu ir dedama į socialinius tinklus. Lietuvos socialinių tinklų dalyviai yra sukūrę ne vieną gražų pakaitą šiai svetimybei. Asmenukė. Labai gražus pavadinimas, man patinka. Gerai, jau gana čia užsiplepėjome, greičiau eikime į fotografijos studiją. Sveiki, fotografe. Labadiena, fotografe. Fotografe reikia sakyti. Fotografe, ar galėtumėte mus kaip nors nufotografuoti? Dabar. Na, kaip nors meniškai.